malonu, kad esate su laida Labas rytas Lietuva. Tęsime šią laidą ir pasikalbėkime apie rašytoją, kurią tikrai Lietuvoje žinome visi. Moksleiviai greičiausiai per abitūros egzaminą ir šiais 2016 metais gaus kokių nors užduočių susijusių su šia rašytoja. Tai Žemaitė. Ir mes kalbėsime apie Aldonos Ruseckaitės knygą Žemaitės paslaptis. Šios knygos autorė pas mūsų studijoje. Labas rytas. Ir rašytoja, aš nuo to ir norėčiau pradėti. Kaip jūs galvojate, ar tik nėra taip, kad mūsų tautos sąmonėje Žemaitė dažnai asocijuojama su kaimu, su provincialumu, ta jos dėvima skarelė taip pat galėtų būti su to siejama, o iš tikrųjų Žemaitė savo laikams buvo na, tokia novatoriška moteris ir per ganėtinai ilgą savo gyvenimą matė tokių įdomių skirtingų dalykų, kaip ir pavyzdžiui, ta sakykime, kaimo būti, bet ir išvyka į Jungtines valstijas. Taip, iš tikrųjų, tai galbūt dėl to ir įmiausi iš tos knygos rašymo, kad Žemaitė, kaip ir kiti klasikai, kai kurie kiti klasikai tolsta nuo mūsų ir mes kažkaip tarsi nutraukėme literatūros tą giją vientisą, galvodami, kad viskas vyksta dabar, o iš tikrųjų tai literatūra, kaip ir pasaulis, vystosi dialektiškai ir yra tokių vardų mūsų literatūroje, tokių klasikų, kurių neturėtume pamiršti. Arba laikas nuo laiko atnaujinti informaciją ir žinias apie juos. Tai tokia yra Julija Beniševičiūtė Žymantienė Žemaitė, kurios 2015 metais, kaip ir minėjome, 170 metų amžiaus sukakti, tai Lietuvoje buvo daug kur prisiminta ir parodų ir šio ir to, tas yra labai gerai. O aš bandžiau į šitą knygą tiesiog surinkti mažiau žinomus faktus, apibendrinti, priminti ir svarbiausiai, kaip jūs ir sakote, dar po 100 metų priartinti Žemaitę, ne tik kaip rašytoje dar priminti, kad ji yra išties literatūroje didelis vardas, o ir kaip asmenybė, kadangi na, vis tiek literatūra ji ateina iš žmogaus, iš asmenio, iš jo gyvenimo ir niekur čia nepabėgsi nuo savęs ir paprastai kokiu laiku gyvename, ką matome, ką jaučiame, tie dalykai atsispindi kūryboje. Tai Žemaitė iš tikrųjų gimusi bajoriškoj šeimoj, bet labai nusigyvenusių bajorų, labai tėvai buvo na, daugiau turintis fanaberijos negu galimybių ir turto, bet tą bajorišką kilmę saugojo ir šeimoje buvo kalbama lenkų kalba. Ir buvo siekiama kažkiek vaikus išmokinti, jos augo 4 seserys. Ir buvo siekiama kažkiek vaikus išmokinti dukras rašto, leidžiama mokintis vis po mergaitę pas dėdiną, ten ir Julija praėjo tuos mokslus. Ir ten gyvendama jau parodė pirmuosius didelius drąsos požymius, kadangi gyveno, tuo metu vyko 1863 metų sukilimas. Reikėjo važiuoti į miškus, vežti sukilėliams maistą ir drabužius ir tą Julija puikiausiai darydavo viena arkliuku. Jei buvo tam tikras adrenalinas. Na va, po to 20-metė Džiuginėnų dvarelį tarnaudama ištekėjo už Žymanto, 12 metų vyresnio. Jis buvo baudžiauninkas, Julijai atrodė, kad jinai daro didvyrišką žingsnį už baudžiauninko tekėdama, gailėjo jo. Na ir taip po to pasipylė vaikai. Ir blaškimasis po Žemaitijos kaimus ir sunkus labai gyvenimas ir, kaip sakė, pati krito kaip muselį į išrūgas. Ir taip tas gyvenimas praėjo iki pažinties su Povilu Višinskiu. Žinomu publicistu. Kaip atsirado taip. Rašymas? Nes viskas, ką jūs pasakojate, jūs neminite įsilavinimo, nes jau tiesiog nebuvo taip, ar ne taip. Rašymo, nebuvo buvo tik kaimo būtis, 7 vaikai. Taip ir gyvuliai, daržai, duonos kasnis. Ir štai vaikai jau buvo užaugę ir jie atsikraustė į Kelmės rajoną į Ušnėnų kaimą pas Žymanto brolį.
Ir čia atsiranda berniukas, Povilas Višinskis, kuris pravažiuoja, mokosi Šiauliuose gimnazijoje, pravažiuoja ir žino, kad kaimynė yra smalsi, kad jinai nori skaityti knygų, kad jinai prašo knygų. Ir jis parveža pirmosius laikraščius, juos parveža, rodo lietuvių kalba ir staiga žymantį nesupranta, kad yra lietuviškas raštas, jinai kito lietuviškai nemačiusi, jinai skaičius lenkiškai, šeimoje irgi dažnai kalbasi lenkiškai, žemaitė iki tol galvoja, kad lenkai yra vyresniai broliai, kurių reikia klausyti ir kurie padeda. Ir staiga tas santykis su jaunu šito gimnazistu, jie apverčia viską dušai apverčiai, nesupranta, kad Lietuva tai yra savarankiška ir kad Lenkai stengiasi nulietuvinti ir ji kaip pradeda rašyti, jinai pasižiūri laikraštyje vieną kitą apsakymą, lietuviškame tada laikraštyje ir ten parašyta Gabrielės Petkevičaitės bitės apsakymėlis, jį perskaito ir sako Povilui, dideliu čia daiktų, dideliu čia kupeta ir aš galiu tai parašyti ir aš aplinkui save matau pasaulį, apie kurį galiu rašyti. Ji buvo jaunystėje rašiusi lenkiškai ir raštukus ir taip toliau. Na ir Povilas Višinskis sako, gerai, kaimynė, parašyk. Jis prie jos tiesiog pristoja ir taip prasideda kaip iš gausybės rago. Ir jinai rašo vieną gyvenimo pastebėjimą po kito, rašo tai, ką mato, duoda Povilui skaityti. Višinskio ir Žemaitės bičiulystė yra fantastiška, dėl to, kad jaunas žmogus, studentas, sergantis džiova, turintis savo daugybę darbų taiso, rašo ilgiausius laiškus jai, siūlo kaip apsakymą vieną ar kitą pagyvinti ar ten kokį charakterį. Perrašyti jisai siunčia jai lenkų kalbą visus Šekspyro raštus, kad jinai skaitytų, kaip reikia rašyti Gėtės. Dramą, Gėtę siunčia, Žemaitė rašo, kad jinai ant vagos sėdėdama, dar šaravėdama skaito tas knygas. Na ir taip prasideda kūryba ir Julija pajunta, ką reiškia spausdinto žodžio gale. Ir kadangi 1895 metų ūkininko kalendorija yra spausdinamas jos pirmasis apsakymas Rudens vakaras ir staiga visi pamato šitą kaimynį, jį rašo jos išspausdintą ir tada ji nori išspausdinti daugiau ir daugiau. Ir kodėl nori išspausdinti? Nori išspausdinti švietimo reikalų. Ji sako, kad kuo bus daugiau išspausdinta ir kuo jos apylinkėje daugiau žmonių paskaitys, apie ką jinai rašo, o jinai iškelia visokias blogybės, tai gal save pažins ir gal žmonės susimastys, gal jie pasikeis. Kad ir tie patys vyrai galbūt na, padaugiaus mąstymą taip. Būtų galėję tapti geresni savo be abejo, žmonės, ir visi žmonės. Ir... Pone Aldona, ačiū Jums, kad Jūs sukote. Jūsų knyga Žemaitės paslaptis apie Žemaitį būtų galima dar daug kalbėtis, juoba, kad jos gyvenime vėliau atsirado žiūrėjų tokių pokyčių ir meilė jaunesniam vyrui Konstantinui. Taip. Vyrukas irgi neiškelmų spirtas, nes panašu, kad skirtingais gyvenime etapais mylėjo ir Žemaitės dukterį, ir netgi Žemaitės anūkė, susitokė su Žemaitės dukra. Apie viską, ko gero, įsimai jūsų knygoje. Ačiū, kad užsukote. Ačiū. O mielų žiūrovus, kviečiu likti draugės su Laburytu, netrukus žinios.